Sveiki, esu sveikatingumo motivatorė Vlada Musvydaitė ir visus jus kviečiu rugsėjo 22 dieną atvykti į Kauną ir dalyvauti Valmas ėjimo varžybose. Nemokama registracija www.ėjimovaržybos.lt, o startas, kaip matote, bus Dariaus ir Girėno stadione. Trasa drieksis per Lietuvos zoologijos sodą, kur jūs galėsite eiti su visa šeima nemokamai. O Žolyno parke įsikurs Bonduel remiama 5000 žingsnių šeimos zona. O jei dar nebuvote Nemuno saloje, bus puiki proga joje apsilankyti, nes čia įsikurs Kauno Akropolio 10000 žingsnių zona. 15000 žingsnių Valmarkėjimo varžybų trasa bus įkelta į Walk 15 mobilią programėlę, o teisingai sportuoti mus motyvuos Lietuvos sporto universitetas.